6 ryto susikrovė mantą. Laukia virš 500 km. Jau hebra sėdi. Šuo liūdi. Grįšim, lardu, grįšim. Valgot? Valgom, bandysiu, noriu. Aišku, čia tai planšetė pirmiausia. O ką, Linas? Daugiau nenori. Gumos nenori? O ledų? Noriu. Nu, va, matai. Aš ledų noriu. Tai sumuštinį suvalgykit. Sustojom kolonėliai. Pavalgysim ir lėksim toliau. Pavalgysim, kur važiuosim į Helą ar kur? Kažko, ką žinom. Žiūrėsim, kur važiuosim. Reikia. Na, nori pasisupti nuo kaimą. Linai. Linai. Tai nešaukinėk dabar paskui jau kaip. Išsimumuosim tada gerai. Randam į Helo miestelį. Pasistatė mašiną, eisim prie jūros. Kvepia, kvepia čia. Kvepia. Nu, tai čia kabinės. Einam prie jūros. Vėjas, šiltas vėjas per marias, neša tavo tylų balsą į mane. Muzika, kurią sudėjau tau iš nakties ir dienos. Mano jūra pas tave ir vėl grįžau ir dainom dalinuos. Skamba muzika,
iš nakties ir dienos. Mano jūra pas tave aš vėl grįžau ir dainau. Baik. Kiek valandų? Oi, dabar aš tau nepasakysiu, Linuk, kiek čia tų valandų. Po 4:09 Lietuvos laiku. Nu va, pasiėmėm valgyti, 24 zlotai, šitas Kijevo kotletas ir sultys natūralius. 5 zlotai vieną, aisim valgyti, skanu. Pagavom kambariuką, tuoj parodysim, visai neblogas. Trys lovos ir sofa, yra šaldytuvas, televizorius, vonia, tai dušas, tualetas, tikrai gerai. Ir dar rankšluščiai, jo, Linuk, jo. Balkonas. Ten matyt kuršmarės. Viskas labai smagu. Ir šilta. Ir viskas gerai. Aisim pasivaikščiausim po parką. Jūra labai rami šiandien. Tyku, tyku šiandien. Nu, tu gal aš nematau. Lipam žemyn prie jūros.
Ką čia parašyt? JDSL. Aš parašiau O ką tu parašiai? Vaka. Vaka. Aha. Nu gražu. Gražu, čia parašiau mamą. Kas man Lenkijoje patinka, tai parašyta išėjimai. 24, 25, 26 ir taip toliau. Atlėkim į evoliucijos parką. Nusipirkom bilietus, sumokėjom 108 zlotus už 4 žmonės. Ir dabar keliausim į povandeninį laivą. Paėsim, pažiūrėsim drakonų. Gaila, kad neleidžia filmuot tam po vandeniniam laive. Nu, bet verta aplankyti. Dabar eisim pas dinozaurus. O, jau. Vienas jau kyšo. Koks didelis. Dinozaurų kiaušiniai. Mažiukai tokie. Koks gražus. Koks gražus bachūras. Užsimerkės, miega. Priei turi, tai turėtų sureumot. Bijai, Saulutė? Oh, yeah.
palies dantės savo. Vargšas. Kodėl jis nudobė? Nu, todėl, kad jį valgyt norėjo, tai jį nudobė. Nu, tai taip. Nu tai apdažyta, aišku, kad apdažyta. O tas va į viršų žiūri. Perspektas jau va. Zimurzinės. Čia kraujas bėga. Čia jeigu šitaip... Čia jeigu saulutė šitaip kirsim medžius visam pasauliu ir teršim gamtą, tai vėl mes iki tokio lygio daisim. Ką? Ar smagu? Smagu. Tai gerai. Einu dasi. Eik dasi. Einu ant kito nučiuošiu. Eik ant kito nučiuošiu. Nu vaikam tai čia rojus. Smagu? Pasitaškyk, pasitaškyk, burbulai. O, šit. Vaikam patinka džiaugtis burbulais, o man patinka, kaip viskas padaryti. Labai gražu. Vartalioti smagu. O kur Linukas? Tenais. Ar patinka, Linuk? Patinka? Patinkit, Linuk, ir kamuoliukus. Mes tada būsim atsitūrėti. Pabūsim Flintstonais. Mamai, kėl. Mamai, nu čia mūsų svajūrė. Flintstoną gal lengviau buvo. Man tai čia. Važiuoja. Jau net laikyčiau. Flintstonai. Flintstonai jiems buvo lengviau. Linstonų šeimyną važiuoju. Man atrodo, tik vienu ratuku užteks. Čia viski gali žemyną, einu tai viski lengviau. Aiktų švilpt. Ir vairas sunkiai sukinasi. Mane visai nesisuka.
Atsisukit viskį saulutą linuko, atsisukit. Aš apsilaiščiau. Nieko. Nefotkinai, aš apsilaiščiau. Draugelis. Mes vidury. Aišku, čia randamės Lenkijoj. Tikri akmenys stovi Anglijoj, Anglių valstybėj. Su sostine Londyne. Čia pasirodo ne plasmasė, o betonas. Atrodo tai labai gražiai. Gintaro prekybos kaimelis. Taip atrodė viskas prieš 2000 metų. Čia viskas atkurta. Mes randame į Sopotę, pasistatė į mašiną, eisim ant tiltų. Kas man patinka Lenkijoje, tai šeštadienį, sekmadienį visur nemokama. O pas mus Lietuvoje tai paskutinę skūrą nuluptų stovėjimo aikštelės.
susimokėjom už šeimininį bilietą 19 zlotų. Ir dabar eisim ant Sofoto tiltų. Ja zapraszam Was na kolejny 40-minutowy widokowy rejs statkiem Pirat po Zatoce Gdańskiej. Wypływamy po godzinie 16:20. Poplądrujemy, poramujemy poszkodowane szanty. Pobujamy się na falach. Zobaczcie piękne widoki, które się widujemy. Mamy dwie. Kas yra saulutės? Nieko, kažkas iš kito. Kažkas pavargo. Sako, dėl atrakcionų tai 5 km eičiau. Jau saulutė netoli liko. Atrakcionų parkas.